Šiemet buvau vaikų stovykloje Pavariuose. Ir ten atsitiko gana keista istorija, kurią dabar ir noriu papasakoti. Vieną gūdžią vasaros dieną, 5 mūsų stovyklos draugai, 3 vaikinai ir 2 merginos, drožė savo mišku. Kiek atokiau jie šeštasis, drovus ir nelabai draugų mėgstamas Julius. Gal invalidas, kad kojų nepavelkė? Nusijokė priekyje jie berniukai. Julius, beje, nuolat kentėdavo stipresnių vaikinų patyčias, bet jau buvo įpratęs nekreipti dėmesio, nes visą laik stebėdavo jam patinkančią Elzį. O ši nieko net nenutokė apie Juliaus jausmus. Ir štai jie eina, vaikai braunasi per tankmę, skuba grįžti stovyklon iki vakarienės. Staiga Juliaus koja kažką užkliudo. Jis pasilenkė ir mato, ant žemės guli mažas lėlės batelis. Lėlytą pametį? Nusijokė draugai ir nueina. Tas nieko neatsako. Vaikinai ir merginos eina toliau. Staiga tolumoje suspingsi žiburėlis. Vaikai artėja prie jo, tikėdamisi tuoj pat išvysti stovyklavietę, bet vietoj jos prieina apleista miško krautuvėlė. Pradžioj vaikai net suabejoja reiti vidun. Nesiūlau jums ten eiti, sako Julius. Vyresni berniukai tuoj pradeda iš jo šaipytis. Tu tikrai neišdrysi, dar į kelnes privarysi. Staiga Julius pastebi, kad Elzė juokiasi iš jo su kitais vaikais. Jis nejuokais užpyksta ir drąsiai pirmą žengia į vidų. Paskui jį sugarma ir likusiai. Tylu. Vaikai dairosi tuščios krautuvėlės viduje, o prie prekystalio negyvos dvasios. Tik nuo siaurų lentynų į vaikus žiūri eilė tvarkingai sustatytų porcelianinių lėlių. Kažkokia nesąmonė, sako vienas iš berniukų. Julius pastebi, kad Elzei labai patinka viena lėlė. Jis sveria ją nuo lentynos ir paduoda mergaitei. Imk, jeigu taip nori. Elzė paėmė lėlę į rankas, tuoj susirišė plaukus mėgdžiodama lėlės šukuoseną ir supa ją rankose. Staiga, mergaitė netyčiai įsiduria pirštą į lėlės segę. Lašelis kraujo nukrinta ant lėlės. Ta pačia akimirka pasigirsta tylus nuniavimas. Apsidairę vaikai išvysta krautuvėlės gale stovinčią keistą merginą, rankose supojančią lėlę, tarsi ši būtų tikras jos vaikas. Persigandę, visi išbėga laukan. Vyresni išbėga pirmi, o Julius paskutinis. Jis dar spėja pačiupti Elzai patikusią lėlę. Paskui uždusę vaikai eina mišku. Paslaptingoje krautuvėlė liko jiems už nugarų. Julius rankose laiko lėlę ir mato priekyje einančią Elzę. Kažką sugalvojęs, pribėga prie mergaitės ir ištiesia ją į dovaną. Imk, juk mačiau, kad tau patiko. Tai pastebėjo, visi vėl ima juoktis. Drąsuolis atsirado. Pamatęs baidyklę, pirmas pro duris išmovė. Elzė net nespėjo sureaguoti ir priimti dovanos, nes kiti vaikinai pagrebė tą lėlę iš Juliaus rankų ir meta ant žemės. Bet kasgi čia, tą pačią akimirką, kai lėlė paliečia žemę, Elzė iš nosės pliūpteli kraujas. Kiti vaikai to net nepastebi, tik Julius. Jis pasiūlo mergaitį į nosinę. O berniukai, norėdami dar labiau paerzinti Julių, vėl ima lėlę nuo žemės, varto visaip ir ima mėtyti ore. Tuo pat metu, toliau stovinti Elzė nukrenta ant žemės ir vartosi, tarsi ji ir būtų ta mėtoma lėlė. Stokit! Baikit! Surinka Julius, susirūpinęs dėl draugės ir atsistoja akis į akį prieš vyriausiai berniuką, rankose laikantį lėlę. Tas pamosuoja žaislu Juliui prieš akis ir užsimoja mesti jį į ežerą. Julius net nespėjo jo sulaikyti. Lėlė krenta ežero vidurin ir lėtai skęsta. Tuo pačiu metu ir Elzė krenta ant žemės ir ima dusti. Tai pamatęs Julius, šoka į ežerą gelbėti lėlės, supratęs, kad tik šitaip galima išgelbėti dūstančią Elzę. Vaikai mato, kad darosi visiškai nebelinksma. Ei, geriau varom iš čia. Ir išsilaksto baimės apimti. Tik viena mergaitė, geriausia Elzės draugė, lieka šalia ir bando savo draugę gaivinti. O Julius panyra po vandeniu ir ilgai neišneria. Elzė tuo pat metu guli ant samanų, nebejudėdama. Atrodo, tarsi būtų mirusi. Elzė!
Staiga Julius išnerė, rankose laikydama susigūžusią ir šlapę draugę. Ir pasisukęs į krantą pastebi, kad vietoj Elzės ten dabar guli Lėlė. Trys išsigelbėję stovyklautojai nueina miško takeliu, vakarėje. Elzė, nueidama nuo ežero, dar atsigrėžė ir mato. Ant kranto tik sušlapusi Lėlė, vieniša guli ant samanų. Staiga iš po žemio išlenda merginos ranka ir nusitempia Lėlę į požemius. Iš tikrųjų, viskas, ką papasakojau, yra gryniausia tiesa, nes aš ir esu ta Elzė.